Sveiki visi, su jumi Gaming Edvis ir čia epizodas tie, kas nežiūrėjo Steam'o, faktas jis labai ilgas, bet buvo labai daug smagaus veiksmo. Ir dabar pasižiūrėsit, kaip kunigėlis patyrė smurtą iš pareigūnų. Ir atrodo kažkai jis prisidirbo, bet iš esmės, nu, nelabai jis tenka ir prisidirbo. Vienas pienius norėjo tiesiog įsilietant kunigėlio. Tai pamatysit, kaip jam sekėsi, kaip jis turėjo atlaikyti tą bananų laviną. Hebra, like, subscribe ir dėkui, kad žiūrite. Ateikit vyrai pabūdint tą storuliuką. Žiūrėk, aš vat biškutį vat almonieko, kad nebūtų, vat vėl čia pasitinu ir kišiu pirštą aš tam. Gal mažu atsibus? Tu durnas, kurva. Kviepok, džiai. Kviepok. Nu reik pabūdint žmogų, ką daryt? Užmigš čia. Durnas sako. Nu važiuoju. Aleluja. Nu, dar tipą vieną atsinti. Dėkui labai. Nu, džiai, aprabūdai. Jo, apšik, matai, aš tave ir kutinau. Pabūdau, blėd, apsiseliau. Vis, blėd, nu, aš atėjęs, va, šitaip dariau ir tau, kaip sakyt, pienošys pirštą, kišau, kad prabūstum nepadėjo visai, va. Jo, apšik, matai. Nu, džiai. Nu, matai, kaip sakyt. Nu, žinai. Kaip mes bežitai? Nu niekaip, žinai. Aš niekam nieko nesakau, nu čia žinai, kaip sakyt. Žiūrėk. Pažiūrėk pas mane kokią tačką. Wow! Na, matai, bleba. Da, bled. Nu, ku to, to, to. A, ką tu galvoji? Čia žinai, kaip... Dzindzių lažyti turėjau, blembu, jo apšik man nesuskaičiuosi, kad bobotis pauriuką. Pauriuką, žinai, ir sumėti, kaip sakyt. Na, man įdomia, kap tos vadinamosis bažnyčis grindys, išlakauca, atvor perdažyta, kap ten vis laik sakau, on pamaldų gal. Žinok, kad Bugatį turėčiau, išlaižiau blembą šis grindys. Išlaižiau blembą, kaip sakyti. Svarbiausia, perdažė, kaip ten sakė, oi, a galite on pamaldų galo ten biškį pinigėjus mėtinės grintės? Taip, ten stogą perdažėm, žinai. A stog, nu. Taip, čia viskas ant stogo, čia šitaip, žinai, eina, kaip sakyti. Bet va šitą mechaniks čia tavi, ta kunigėlį priimkit, nu, viešpatiai, starin, priimkit pirmies, aš palauks. Ne, tai aš jau pataisyta, viskas tvarkojo, pas mane pataisy, taip, aš buvau ten pastatęs šonę. Po mon gimtadienį pats tas bus. Va, o tai kada gimtadienis tavo? Balon 12. O jo, apšik mat, nu, normaliai, tai žinok. Kap tik po to bus, pats tas. Aš tau burgeriukų jau pripirksiu, kaip sakyt, jau palepinsiu, čia žinai, jau reikia. Snicker. Tau snickerą geriausi miestą. Nu, ačiū, kaip sakyt, ačiū. O šitą, taip, žiūrėk, aš tiek tyliai šneku, nieks negirdi, žinai. Su dievu, kaip sakyt. Yra ten, va, su džiai mechanikas, va, ten padeda. Kaip sakyt, į sveikatėlę. Jūsų, opa, o, tai va dabar, va, maktelėjau. O, stipraus kokio, o. Išveikata. Ačiū, oi. Atauskamas. Da, agurkėlį užvalgysiu, reik agurkėlį, hop. O, kaip stipriai čia. Aš nugu, da užvalgyt. Opa, blemba, tokio stipraus gėrimu, kukali jūs pareigūnai norit čia eleksyro šimį pavaišinsiu. Tai jūs nebūtinai turit, tai jums nereikia išgert tarnybos metu, jūs po tarnybos išgersit. Gerai, bet ne. Jei bent vyno savo turi tą, kaip sakama, gero. Vyno turiu tik bažnytukį, blemba. Čia neturiu. Čia turiu vat šito tokio, vat kaip sakyt. Bet žiūrėkia, aš jums pasakysiu, vat jums reikėtų, kaip sakyt, vat turite išsienį tą vyną tokį pareigūną, kaip sakyt, įvairias palvį. Nu, jis ten sutmylina kepulę, bet jis toks man negražiai pasakė. Ką pasakė? Sakė, aš tave kunigėlį pagausiu, aš per rūrą tave padarysiu. Jis gazino mane. Negražiai kaip. Labai negražiai, ten toksai, kur išneka, kaip sakyt, nu, kaip patie šikniniai pasakysiu.
Tai vat, suprantat jūs apie ką, aš blemba baisu pasidarė, išvažiavau, laimingai tą mašiną mano viską, nuvažiavau aš va taip pat. Čia mano mašinytė, vat, atvažiavau su ją. Su bagačia taip? Taip, taip, taip. Oi, net sunku eit, kaip sakyt. Nu, kaip sakyt, tada vat pareigūnai viso gero, tada važiuosiu aš, oi. Nu, gero. O, ne, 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 vairuokit. Ne, vairuokit, sako. Ne, ne, vairuokit, gerai. Atimti mažai. Oi, tu man vainukėlį nepasakok. A, tu negeri, tu negeri. O dabar įdomu, ar gaudys pareigūnai ar ne. Nes kaip ir pripisęs važiuoja, jie matant išgėrė. O kaip viskas banguoja. Jūra banguoja. Dabar negaliu grįžti, tikrai nuo pasų sustabdysiu, sakys vaik. Negaudo po dzinėm kažkaip. O kunigėlės, kad vairuoja, pripisęs, kaip sakyt, nieko. O tai tu dirbsi? O šitai ką čia reikia išvaryti? A, panelė, o, kas yra tada? Išvarysim? Kaukinu simt ligoniniai. Pizdo to. Taip, pizdo, kaukinu simt ligoniniai. Pelniu, va šitos, kur ant rankų. Sakė, va, kelintas vaitį galvos. Va šitai, karočioje, blondiniai, tai reikia velnį išvaryti. Tai aš galiu išvaryti, ne problema, va taip, opa, opa, opa. Išeis vieniai visi. O tai kaip su jos vyru tada darysit, nes... Bet aš dabar vyras... galvoju, panelė, šitai feiduką nusimarginus, ar jums nereikia vienio švaryti? Opa, opa, opa. Ne, ne, man čia, žinokit, jau viskas gerai, aš jau čia jau tu... Čia jau po... Sutrėjus. Tai, bet ne, viens nepavyko, man atrodo. O jau viskas gerai, žinokit, medikuose dirbu, tai va, prižiūri psichologai, man čia viskas labai gerai. Nu, nežinau, dabar jūs man vyrukai pasakykit, ar va šitai panelė viskas gerai, kaip jums atrodo. Einu po Velykų įsidažius dar. Nu, kad Velykos baigysi, dar da, čia žiaukitės, kad kiaušinių mano nematyt, jau šiek man, vienas geltonas, kitas žalias. Irgi po Velykų. Negerai, negerai. Nu, gal medikas geriau pasakytų, čia gerai, negerai, irgi nežinau. Lor, kiek pažiūrėk. Nu, gydytas, chirurgas, patikrinkit, patikrinkit. O panelė, patikit mani nenori? Nu, žinot, mano dar pareigas per mažas, kad galėčiau užsimti tokiais, žinai. Nu, kaip per mažas, reikia visada praktikuotis, praktikuotis, mokintis, be mokslų nieko nebus. Nu, bet aš dar nesugalvau, ar jums, žinai, urologijos rytį, dar, žinai, dar sprendimai sudėtingi čia. Nu, matai, bet kaip sakyt, vat, kiaušiukus pakasyti nereikia urologijos rytis, galima ir savo malonumai. Nu, jie. Bet gal dar nenada, nenada, gal dar, gal kokį geriau ginekologiją. Kaip jūs čia dabar lenkiškai kalbat, nesuprantu nei žodžio. Žinai, gal geriau ginekologija būsi, bus marats paprasčiau gyvenę. Tai žinokit, ateisiu su putkai vis tiek nebus paprasčiau, bus dar sunkiau. Operaciją pasidarysi. Nu, maža kažkaip gal sugalvosiu, žinai. Oi, žinokit, lakiu... nuo likimo bėgsit ir nepabėgsit, kojos melo trumpos. Diorą sulytę padarysiu tu jam operaciją. Aš jokios dar operacijos neprašiau, atsiprašau, niekai nešką netaip supratot. Tai, jeigu dėl viso pikto pridėkto, aš jums vat užregistruosiu. Žinot, huinai, čia tokia nekalbė. Aha. Ką išyt? Nu, atvarkoj, tada, kaip sakyt, su dievu, kaip sakyt, aš dar žiūrėkit, tada vat pasakysiu pamokslą, biškį pamaldelę pasakysiu. Nepyksit, kad biškį kaktytę švestamą dienukų paliesiu. Na, na. Vedentam durį, eresto mementam. Vedentą durį, eresto mementam. Pasižiūrėkite. Vedentam durį, eresto mementam. Nu, turėtų būti gerai. Ant joko pramu... Biško tuka. Lema susižengiu pats. Nu, kaip sakai, bet žinot, kodėl mane įvokas tas pramušė, kad aš atsiminiau, kad aš nesiniai kiaušinius krapščiau. Už tai čia mane šitaip.
Va tokį aš gestą apie štai va dariau, čia rodžiau 10 kartų šiandien ir po to einu kaktą šipinėjau. Savo švariom rankom, tai kaip sakyt, ir to ir juokinga. Nu, eik, negaliu. Nu, tvarkoj, kaip sakai, viso gero, ir tau mergiuk, viso. Su dievu visiems, ir kaip sakyt, su dievu viso. Ir tau senelį. Nu, kaip sakyt, tada su dievu jau lėksiu aš kažkur, vat kitur, va pasižiūrėti su dievu, kaip sakyt, su dievu, malonu buvau su... Ir tau mergiukas su dievu, kaip sakyt. Zderiova. O, Jėzau, da, šitas. Šitas, aš šitą. Nusėmė tą bulvį, nusėmėt kaukės visų pirma. Sekantis dalykas. Automobiliai, kieno laukia? Ir mano yra. Tai davai, garažas yra, arba aš kviečiu tralą. Bet žiūrėkit, ponas, bet žiūrėkit, aš ten mašiną, jeigu į garažą priparkuosiu, aš jau nuomą praknysiu ir pato neišsitrauksiu iš jos. Nu, tai ką? Nu, tai va, viskas pasiknis mašiną, aš tą mašiną įsinuomavau, jopčik man. O tu, matau, reikalavimo nevykdai, ne? Pareigūnas, o mano mašiną... Tai, nebauskit, prašau, nebauskit. Keliate rankas, panelė, greitai. Keliai rankas. Vo, Jėzau. Aš sakau, ne pizda būna. Nu ką, varam daužyt mentą, nachai. Nu, reikia gaudyt pareigūną. Pareigūną reikia gaudyt, kaip sakyt. Ne, tas mentas, tai man patinka. Patinka. Jeigu tau jis patinka, tai žino, kad blemba kažkoks biškį ir tu įdomus tada. Aš įdomus. Jeigu pareigūnas, jeigu tas vat būtent pareigūnas patinka. Nu, ne ta prasme, kad būt, tipo, aš taip ir pagalvojau, aš jau taip ir pagalvojau. Ne, tiesiog iš magiškosios pusės, žinai. Ai, supratau, nes aš galvojau biškį, va Jėzau galvojau. Nu, pistis senė, žinok, ir man patinka. Neslėpsiu, žiūriu, patinka. Su šito? Pamatau skylę, pohutku, kur žinok, pamatau skylę. Ei, nekonfiskuokit, prašau, atsiprašau, nes aš nuomojau. Aš į garažą įsidėsiu, jau tada praknysiu, kaip sakyti. Taip, pliausiau. Galėčiau vieną natrūką. Ačiū labai, bet prašau, nekonfiskuot bugačiu. Papa yra. Nes garažė aš negaliu pasidėti. Ne, buvus neiškonfiskavo, einu savo. O ta pareigūnas patinka šitas mergiukas. Jau, uždavykit jūs į balas, biškį, gerai? Aš mechanikas. Palaukit, toj pareigūnas iš jimtoj, kur čia, va. Aš jūs man savo atėjus papus ir aš nevažiuoju. Čia to jis nuvažiuos. Palaukit, pareigūnas. Va, pareigūnai, parkokitės, kas čia dabar vyksta? Va, čia kai susirasi merginą, va taip jas suriš pareigūnas. Aš galiu tave taip surišti. Na jau, žinau, kad čia buvo su... Egzorcizmą galiu padaryti, jeigu reikia. Jeigu reikia, darau egzorcizmą, sakykit tik tai. Darysim pasitratyti. O su manim berniukas pasitratyti nenori? Alio, Gidras, su manim nenori pasitratinti. Nieko neatsako. Svarbu pašikai, svarbu nekelti. Mažas pasaulis, mažas. Vat pareigūnas čia apie tatinimas išnekėjo, tai nu manęs nereikia į pagalbą. Limo 101 plus 2 ligoninė. Dėvai, žiek savęs. Nu, nereik pagalbos jums. Pasikrosim, pažiūrėsim, kas bus. Gali tyčiai įsigazuoti, dėtant... Kai dėsant stopu ją, vat, ir bus gražu. Kad išiknai ir...
O tu važinėjai, blemba. Kvom, kaip dėjo pareigūnus. Bet jie čia padėstusi. A, viskas gerai, jop, šikmat. Ko jūs sakat mumis? Nu, aš kai su panelės, gražiai įsisodinu, tai sakau, ar pagalbos nereikia. Panelės, kas gerai. Nu, klausau. Sustek į dešinį kelkraštį. Nu, tvarkoj. Važiuojam, ką čia? Pliampo. Kažkur ne ten pravažiavo. Vai, galo toliau. Kiek čia tu kapažu, kelis girdžiu. Jo, papa gaudo. Oi, blemba. Sustojam. Jau, mašiną suknisau. Sustoja, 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 atsiprašau, atsiprašau. Keliat rankas, viskas, kas bus pasakyta, bus panaudota prieš jūs teisme. Esate suimamas. Atsiprašau. Surakinu rankas, prisidirbai, kunigėlė. Nu, kaip sakyt, dievas nemat. Ką mašinai turi? Oi, visko, aukso. Kunigėlė, visų pirma. Jie nesuvalgykite, aš juos dar valgysiu damušį vėliau. Visų pirma, kunigėlė, klausimas. Klausau. Na, kui tu bėgi nuo manęs? Nu, blemba, man pasigėdavo, kad sakėt, išrūrinsit, tai ir bėgau. Ne, tai tu sakėjai, tu siūlėjai man rūrintis. Ne, aš ne, nu, baikit, nu, kaip aš šitaip, nu, jūs baikit, nežinau, jokas. Nežinau, kunigėlė. Kas jums kėdys, aš nežinau. Ar man atrodo, eisim pasklupti iš pažinties. Nu, va, tai gerai, eisim iš pažinties išklausysiu, bet tikiuosi nerūrysit. Ne, rūryti aš nerūrysiu. Nes fui, nepatinka man sini tarkalai, man tik merginos patinka, iki 35 metų. Sini tarkalai nepatinka, bet vyrukai jaunesni patinka. Ne, moteris iki 35, o tu smirdė, dvėsina. Nu, kaip sakyt, čia tokie kvepalai mano įdomesni. Kokie? Vat tokie, kad atbaidytų žmonės, kur mėgsta galą su galu sudart. Tai kad tu pats siūly. Nemeluok, nesiūliau, nemeluok. Dėl to jūs mirda. Ne, turi ką pasakyti, kaip sakyti. Pastatyti Bugatį viešą. Bet žiūrėkit. Tai čia išnuomotas Bugatis, palėk. Žiūrėk, kaip sakyti, jeigu va dabar va birką pavosytumėm, tai šūrius mirėtų, galiu garantuoti. Tavo, kad tavo birką pavosytumėm. Ne, apie tavo, aš čia neįsisukinėk. Davai, davai. Neįsisukinėk, kaip sakyti. O va dabar ant kelių klaupsitės, kunigėlio. Tai aš... Ne, baikit, bėgsiu, aš jepšik mat. Pareigūnai prie vartaus mane seną žmogų. Jepšik mat. Jūs mane prie vartausit, ai. Ai, prie vartausit jūs mane. Velniai, jūs mane prie vartausit, aš nenoriu būt prie vartaujamas, nenoriu. Ai, prie vartausit mane, sakė rūrys, nenoriu. Taip, taip ir darysim dabar. Nenoriu! Stoji, dabar taip. Prašau, gelbėkit kas nors, ar yra dorų. Ar yra dorų žmonių. Galimu dotazerio. Nenaudokit, aš neišgyvensiu, jepčiu. Ai, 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 ai
bėgai? Ko bėgot, kunigėlė? Sakiau, bus panaudotas tazeris. Aš nesai kunigas tu mane. Sunku skauda šie, taip. Nu, atidarau durelės. Jep, šiek mat. Yra. Laipinu jau automobilį, palenkiu galvą. Veškas tu jį. Nerūryk manęs, gyvulytų, nerūryk. Osi, nerūrysiu aš tavęs. Gidėjai, panelė, sakė, aš rūrys mane, jep, šiek mat. Gavusi veiksmo. Šiuo Bugatčiu. Konfiskuokit tą Bugatį. Nepajabat, kunigas važiuos biškį į kalėjimą poteriaut. Už ką, jop, šiek mat. Uzičiau. Negazyk tu manęs, aš to žinok, kaip sakyt, aš dievas viską mato, pamatysi, kas tau bus. Ir kad man bus. Aš pasimelsiu ir jis tau, žinok, nubaus tave, man pamatysi. Man atrodo, tu ant tiek susitepęs, kunigas. Tu, tavo bibi šiodų smėda. Kad tau nei maldas Tavo bibi šiodų smėda, tu man čia nepasau, kas kiek susitepęs. Nereikia pagalbos. Ne, man pagalbos reikia. Man pagalbos reikia. Padėkit, nu pasigailėkit, rūlys jis mane. Nu, jopšik, man jūs sąžinės neturit. Tėva, tėva, jopšik, mat. Tai kam bėgo, kunigas? Nesakė, iš rūlys, tai ir bėgau, aš nenoriu būti rūlinas. Pat šitas, vat, jūsų kepuriukų, kur laukia stovi pareigūnas, sakė. Aš tiek girdžiu, negazdyk manęs, jėpšik mat, padėkit man kas nors ar yra blemba, kaip sakyt, dorų žmonių čia, prašau. Sakė, vėliaukiam ir varysim. Maldauju, aš pagalbos. Tau pagalbos nebėra. O ko mes laukiam? Vazelino, kol atneš kažkas. Pati visi apsimyžo nuvarė iš kampo pamyštai, laukiam. Va, Jėzau, jūs nemeluokit, vazelino atnešt reikia, ne? Kaip jūs, kunigas, šnekat? Vazelino tau kalime gaidyti įveiks. Va, Jėzau, jūs matot, kaip jisai šneko, sakot, kad aš šneko. Sakė mane iš rūlys, tai ką man dabar daryti ramiai būt? Jėks jūs tikrai nevažiu. Vat šitas šnekėjo, jūs miegojot, svajojot ir negirdėjot. Išlėptų biškį. Ai, jėp, šiek mat, ai! Sustiok arba būt paneudėtis. Ir vėl eilinį kartą nestosiu. Nepataikai tu, ai, vėl bleba, ai, mama, atsiprašau. Daužu, palikau bananą. Rūkė. Viskas. Užnisai tu mane. Dievas, tėvas, visą galės. Melskis. Dievas mato tėvo nuodėmės. Aš matau tavo nuodėmės, pideraste. Aš matau, dabar ateik čia, aš pasmauksiu tave. Aš matau tavo nuodėmės, tu pideraste. Ko tu dar nori, aš pasiimsiu šį pas save, šitą nuodimingą įblėmą, aš jį pasiimsiu. Ateik čia, įsigandai dabar manęs. Aš į tave įsikūnysiu dabar. Paleis mane. Paleis mane iš rankų, sakau tau. Aš jūs matau, aš jūs sugausiu, jūs įsibendininkai, jūs man papulsit. Jūs nežinot mano sugebėjimų. Jūs nieks nežinot. Paleisk mane, aš priešinčiuos. Paleis, sakau mane, aš priešinčiuos. Moteriški, mes su tavim pašišnekėsim, vien su vienu aš tau sunelį pagausiu. A, tu man pagausiu, aš tau pamatysi. Tai jūs dabar darykit, ten kur drąsa dingo, palauk, aš tave vis tiek susirasiu. Aš tave, berniuką, susirasiu.
Aš žinau, ką tu darai. Mėgsti senų žmonės padaužyti parūjį. Nieko, tvarkoji, kaip sakėjau. Jau žinau, prisidirbai. Aš jau pretekstą turiu didžiulį. Sodink, mamai. Jau sodink mane, paėjau arti. Pasodyk tu mane. Ne, arti tu manęs nesėsi. Ką, prieik prie automobilio? Nieko, aš kaip sakyt, jau tu mane užkliuvai už akių. Ne dievas, tau dievas nepadės, aš tau tiek pasakysiu, tau dievas nepadės. Pasikabinti iš ražančių, dabar velnės laikykis. Nu palauk, tau prireiks, tau prireiks, tau prireiks. Ne į pada važiuojam. Į pragarą važiuojam, į pragarą važiuojam, ne į pėdį, į pragarą. Aš pasiimsiu tave, aš pažadu, aš tave pasiimsiu į pragarą. Pasiimsi mano velykinius sudaugytus kiaušinius, ne? Ne tik kiaušinius, aš ir tave pasiimsiu, jeigu da, tu čia taip šnekėsi, aš ir mamą tavo pasiimsiu kartu. Bus man egzempliorius, bus man egzempliorius. Jau tu tam senam kūnui dary, ką nori, blemba, bet aš... Turiu ir kitų pavaldinių, aš įsikūnysiu per kitus, aš veiksiu per kitus. Ir tu net pats nežinai, aš į tave įsikūnysiu, netiek, kad aš į tave įlysiu. Oi, išlipštinė. Palauk, išlipsi, aš į tave įsikūnysiu. Tu mažas priderasti, aš į tave įsikūnysiu, tu pamatysi. Dar kartą, tyli būna. Tu, moterį, neaišintų žodžių neturi, tu žodžių teisės jokios tikrai, neturi. Tikrai, o aš kad bažnyčia, jo. Ko jūs į tą bažnyčią, neinam čia? Neinam į bažnyčią, kas čia dabar? Neinam į bažnyčią, sakau, neinam į bažnyčią. Neinam į bažnyčią, nepagausit manęs. Šventintą vandenį. Klišiau, tu nėra liuotas. Nu, kaip tu su... Apgavau. Šau, šventintą vandenį. Krakykis. Aš švestas vadona, bažnykė, tu nelaimingas. Į bažnyčią nešėm. Neneškit, ne. Neneškit manęs, ne. Aš pajų nešiuomas, mama neša. Jau, šikmat, ne. Padėkit padai, svylą padėkit. Svylą padai. Tai kaip dabar įsikūnysi mane? Svylą padai, aš tave atsiminsiu, kažkaip aš tave pagausiu. Neblėmo vėl prasideda, neblėt. Kunigas, blėt, atsidarė, kunigas atsirado jau tvojimą. Aplėjų velnę šventintų vandenį. Ai, blėt, vanduo. Tu turi vieną minusą, tu mušiai kunigą, tavęs dievas neklausys. Tu mušiai kunigą. Neklausys, ne, pedika, aš tave pagausiu, simink mano žodį. Velnės išeik, velnės išeik, velnės išeik, dievo vardu, velnės išeik. Ai, ai, kas čia buvo, ai, kas čia darosi, ką jūs mandau, tu vėl pidarastė, nelys be manęs, nelys, padėk, tau sąžinės turi, tėvė, tėvė, visą gali, blemba, padėk man, jisai muša mane, padėk, meldžiuosi, oli, padėk, tu mušėjai mane, japšik mat, ir po to iš nieko nepamatu, tu mane atjungiai, atjungiai, tu mane atjungiai. Atjungi, velnės, tu japšik mat, sunku man, man sunku. O aš per silpnas išpažinčiai. Per silpnas? Per silpnas, man sunku. O tai gal po kelią į burnelę galima? Man skauda širdį. Man sunku, man nesumušo. Tu mane sumušiai. Ai.
Kas jam kunigas darė? Į ligoninę reikia. Vežėm į ligoninę, širdies pirmičiausiai suvežėm, greičiau kažkas jam negerai. O taip rupėjus, jie pražyksta. Kunigas, laikykis. Laikykis, kunigėlė. Laikykis. Vardant tėvo, tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios, dieve mūsų, kuris esi danguje, tiesi tėvo šventis, vadas tėvynė tėvo karalysė, tiesi tėvo valia, kai danguje, taip ir žemėje. Ne, aš šitam kunigui patvėsti, kad ir koks jisai pedofilai būtų, bet lai gyveno šitas senas grienas. Prarado sąmonę. Palauk, padaužysiu šiam per veidą. Ne, nedaužyk. Kvaglio, kunigas! Kunigas! Pavidys. Ir va čia. Medzikų reikia. Ten stovėjo. Medzikų reikia. Medzikė esi? Aš ne medzikė. Aš ką? Medzikas, greičiau. Įdomu, kaip toliau pasisoks. Ant kūno matysis tazerio ir banalų žymės. Kiek, širdies smūgį kunigas gavo, sąmonę praradio. Širdies masažą greit daryk. Davai, daryk. Daryk kažką. Purtos jisai. Daryk. Bandau širdies masažą padaryt. Dėkimus pabandys. Nežudyk kunigėlio, dar nežudys, nežudėsiu kunigėlio. Tu sumušit kunigą? O ką tu matai, kaip mes sumušėm, o nesumušėm, jisai širdies smūgį gavo. Nu, kodėl jis be aprangosios palatai? Nu, nežinau, nu senas yra. O tu iš viso nemedikė ir čia atėjus man visi protą. Maukišė. Supyko. Nu, Lorke, gelbėk. Kunigėlio, na, tikrai nežudysiu, kažkaip išgyvens ir ta pasi visą šitą istoriją. Teikės, kad būtų reikalų. Kas čia jam? Nu, tai ką? Širdis tėt pradėjo, ten kažkas tai širdies smūgis jam buvo. Jau gyvens jisai, šitas senas klienas. Realiai, kaip ir turėtų gyventi. Tai širdies, tai duokit jam pauostį, gal kokainą. Farktas toje. Atmuša pareigūnai, reikės kažkaip jiems kažką padėti, kažkuriam egzorcizmą tikrai padarysi, važiuotas pirmo vietoje bus. O, duos truputėlį pauostit. Vieno kvapą. Oi, kas čia kvėpė? Kas čia kvėpė šitaip? O, kas čia kvėpė? Jepšik man, duokit grūkščias biškutį man to kvapnaus gėrimo. Eimkit, va. Oi. Paduojus va truputėlį. Oi, ačiū. Oi. Atsiprašau, oi. Oi, padėkit, neleiskit manęs, kad pareigūnai pasiimtų, maldaužiu, aš jūsų maldaužiu. Gelbėkit mane. Meldyk, padėkit, maldaužiu. Mane kankino. Kankino mane, bananų daužė, aš nieko blokų niekam nei trenkiau, nei nieko. Ir mane dar šaudė, kaip taikinį pasistatė, sutrakinta. Ir bananais daužė, mane padėkit, kvieskit advokatus, kvieskit aras, grupė, kažką prašau, bet aš išsigandęs, man sunku, aš bijau, aš labai bijau, neleiskit man įsivežti su jais, neleiskit, prašau, sakė, jeigu kalbėsiu, aš kažkam sakysiu iš rūrį, jis mane prašau, padėkit. Gerai, viskas, medikas jam. Padėkit, medikai, neleiskit įsinešti jam, neleiskit, prašau. Tu medikas, tu būkit žmogus, neleiskit išvežti manęs. Prašau, neleiskit, užrakinkit mane. Kambarį kur nors. Leisit mane paguldyti kur nors, prašau, apsaugokit, užrakinkit. Padėkit nuo jų, nuo vienių šitų. Padėkit. Ačiū jums labai, ačiū. Padėkit mane sumušį, sušaudį visą jiems šikmatį. Padėkit, kaip nors jie mane dar ir žiūrit nori. Prašau. Kunigėlį, vat, įsipatoginkit, kaip sako, vat, ančiūtų. Kaip nors, nu, įsipatoginsiu. Oi, sunku, skauda visą.
Man visas, ką man krūtinė labai skauda. Man krūtinė skauda, skauda kojas. Skauda visur, ne? Skauda. Dabar sunkiai pasakysiu, kur bet skauda. Man skauda. Visur. Dėginimas, smidži, tokį svilintą keulį dabar jie apšik matė. Nu, kit pareigūnai ilgai lauksiu dabar. Laiko daug turiu. Teks, teks. Raupleina, medikai gerai, ta prasme. Jūs galite išėti? Ne. Aš... Pamėgėliu į poilsį dabar. Pamėgosiu. Kaip si cašys, jis toks takas, kur... Žmogas mane gelbėja, ta prasme, medikas šaunuolis. Pažiūrėsim, ar tie toliau čia lauks, nes iš iki į patą sudaužė ir panašiai. Laukia, nieko nesu galvo, ką daryti. Kaip čia, ką, ar kur? Ką norėtų susitart? Nes čia vidukiai būtų šiaip tai. Sūnau. Ne. Ką tu jis sustabliai? Ką? Už ką jūs sulaikėjai? Jis buvo sulaikytas už bėgimą nuo mūsų. Jis mus gaudė. Tada sakau, su tokį dešinį kelkraštį. Ir jis įbėgo nuo mūsų. Neklauso pareigūnų nurodymas. Oho. Būdomas. Jo, ir tada mes jį pagavom ten va prie 207 su kolegom, kada jo Bugatti susitinko. O tada jau ten prasidėjo, kaip ir matėme. Kunigas visi kaip... su Bugačiu. Jo, kunigas su Bugačiu. Aš prieš tai klausiau jo. Sakė, bobutė nupirko, aš tratino bobutė ir bobutė nupirko. O kunigai dar tratinasi? Kaip matai, šitas ypatingas. Paturbintas šitas. Su ekstra turbina. Vipinis. Vipinis, sako. Jo, tada nu, pati mama matė, velnės apsėdo į vežimęs, gelbėjom. Jau gelbėjo mane, gelbėjo kunigai, žinau. Žinokit, tik medikas aš jį laišiau šventintų vandenį. Tai buvo velnės. Nuvežėm į bažnyčią. Jo. Aš manau, jisai pas save sužalojo, žinokit. Jo, ir tazeras pats davė. Antrai velnės net mane išnešė. Smilėtų kunigas, žinai. Žinokit, man atrodo, jisai... Sysiu padarė čia ilgoną. Oi, čia jo, sysiu. Oi. Nu, medikas, sėkmės keis patalus ir kunigui drūsus. Pampersau jam šiandien. Jam taigi pampersas uždėtas, pats sakė. Čia gavusi, kaip sakyt. Heba, like, subscribe, vis tiek. Nusipelno, nenusipelno. Dabar like, subscribe, kunigėlės už tokį roleplay. Pasižiūrėsim, kuo dar baigs. Nežinau, tai... Jei jisai čia guli ant pampersų, visą kitą, aš manau, mes jį galim palikti. Lai tėvų ne. Dievas jį pats nubaus. Pats. Ja. Ar ne tėvo, tėvo ir sūnus iš šventos. Nubaus, nubaus, pasižiūrėsim kaip nubaus. Dievas tave nubaus už tavo nuodėmes. Tuoj, gerai išpyzino. Fu, jau nuėjo tie vėliai. Na. Žinokit, prašau, pasakykit, kada aš važiavau ir būtinai man tyrimus padarykit nuo kūno, jie apšiek matė. Bananu sudaužė ir vienintelis čia bus įrodinimas prieš juos. Štazerio? Jei mane kelis kartus šovė tazerį ir kelis kartus bananu užtrinkė. Ta, čia šaudė vienas tik tai tas blembas su kepuriuku kažkokiu. Tas, kur šnekėjo keistai, sakė, jis ten mane rūdys ir viską, kaip sakyt, blemba, aš čia jiems kaip žaisliukas pasidariau, aš nei ką, aš pridirbau, nei ką, važiavau, paskui sakėjau, kur tas mirkytės vežėt. Po to kažką pradėjau kaudyti, aš galvoju, nu nepagavus, kaip sakyt, bet blemba, kaip sakyt, Bugaitis užlinko pagavo. Ir po to pradėjau, jie ten mane krasinimai visokiai prasidėjo, viskas nuėjo apšik matė. Nu jo, blem. Švariais lapais, kaip sakyt, švariais lapais, jie man atrodo dabar patys priešykia, kaip sakyt, į batą, kad bereikalų mane mušė, nesakė, viena nemušk, tas vat mušė mane šiaip savo, nes vat, jis man kažkokį nesąmonę pasako šiam, gal pasakau, tai jis neturi ką pasakyti ir bananų mane daužė. Čia žiūrėkit, kaip sakyt, būtinai teikia man pasidaryti abdukciją. Ar galite išduoti pažymą? Galim. Būtinai žinokit, galim. Kaip sakyt. Jep, šikmat, ko tie vieni nedarys su manim? O Jezau, ačiū Dievui, neišrūrijo. Nu, ačiū Dievui. Žinokit, bijojau, aš galvojau, da jie mane kankins būtų, vat pagydę įsivežę ir būtų toliau kankinevičių, kad išgelbėtų lemba, aš jums labai skolingai, žinokit. Ne, tai kas svarbu. Aš blemba, aš nesitikėjau, kad jie tai blogą daryt gali. Pareigūnai, visgi jie apšik man pirmą kartą patyrėjau šių smurtą. Aš sutariu, su daug plauko žmonių, menų blemba, nes jau, kad su pareigūnais pyktis teikės šitaip.
nes jie kaip ir turėtų ginti saugus. Tai va, o gavusi, buvau kaip zuikis blemba, vat, kažkokio mažo šikniaus blemba, atsiprašant žaidimams, žaisliukas buvau. Pats matė blemba, kokie pas mane sužeidimai. Būtinai, kaip sakyt, padarom, kaip sakyt, visą šitą dalyką sutvarkom, nes reik tikrai bus geras įrodymas, kol žaizdos nesugijo.